na, kritikavote tą frazę irgi, liktai iš tų reklaminių siužetų, kad pasitikėkite mokslu, priimkite mokslo dovaną. Bet, Nida, kodėl jūs taip stipriai pasisakote jūs ir prieš patį skiepijimąsi? Ne? Jūs vat šitą lygį, ten mokslininkai sudėjo visus argumentus. Jie parašė mokslinius straipsnius, pagal mokslinę logiką, sudėlioja visą seką, kaip jie rinko įrodymus. Viskas ten labai moksliška, viskas ten labai nuoseklu ir labai taip, kaip jums reikia. Kodėl jūs to, na, va tokiu dėstymu nepasitikit? Jis toks nėra toli gražu, šiaip jūs yra. Perskaitėt tos visus, nes jūs pareiškėt tokia, kai jūs pareiškėt, kad tai yra netiesa, tai jau yra rimta. Na, be abejo, tai nėra jokio mokslinio pozicija, šiaip oficialus patys tie vakcinų gamintojas laiko eksperimentinės, o tada iššoko koks nors vietinis influenceris ir sako, kokia eksperimentinė, čia moksliškai įrodyta, neįrodyta. Tai buvo parengta neperėjus visų įprastinių teisinantis ekstremalia padėtimi procedūrų, nežada pačios tos vakcinos, jų gamintojai nežada jokių dalykų, kuriuos žada mūsiškiai besiremiantys mokslu ir taip toliau, čia labai toli iki mokslinio konsensuso ir mokslinio aiškumo, kas vyksta ir iki mokslinės mokslo dovanos. Tačiau, na, aš nesakau, kad aš kaip nors agituoju ką nors nesiskiepyti ar smerkiu tuo labiau taip darančius. Tiesiog, tai, na, gerai, yra vakcina, žmonės, kai kurie bijo pagrįstai, nepagrįstai. Čia kitas klausimas, gal tam tikros grupės rizikos ir pagrįstai, gal juos įvertina iš ties savo rizikas skiepytis ir rizikas nesiskiepytis ir pasikonsultavę su savo gydytojas nutarė, kad iš tiesų taip reikėtų gal. Čia jau tiesiog klausimas, na, toks empirinis. Kas jums užkliuvo? Bet esmė yra, kad mes kalbam jau ne apie palikimą žmonių laisvai valiai spręsti, kaip būna šiaip jau su visais skiepais, o čia net nėra įprastinė toli gražu skiepai. Tokio klausimo, bet jis virsta valstybės politikai, jis virsta de facto prievartiniu, vis dar pabrėžiant, kad tarsi nėra prievartos, bet na, ribojimai yra. Taip, jau nestinga šaltinių rodančių, kad ta prievarta realiai de facto yra, tai na, žmonės bijo prarasti darbus, darbė jie spaudžiami, kuriama tokia atmosfera, kad jie faktiškai na, į mane galėtų atlikti daugybį savo įprastinių socialinių veiklų, jeigu to nepadarys, tai yra prievarta. Prievarta nėra tik tai rimbas arba surakinti antrankiais ir iškvietus apsauginius paskiepyti. Tai na, lengvesnė prievartos forma, bet prievartos forma ir klausimas, kada jį bus dar labiau sustiprinta. Tai čia yra visa esmė, kad tai yra faktiškai teisinimas kažkokiu bendru gėriu, kad individas privalo aukotis, tai yra atsakingai, tai jau yra savo ruoštų prieš post-Nürnberginės Europos teisinės normas, ne, nėra tokio principo, kad individas galėtų, privalėtų, negalėtų, galėtų, jis gali, bet privalėtų, turėtų pasiaukoti dėl visuomenės, nes tokiu principu mes galime įteisinti pačius elementariausius medicininius eksperimentus, pavyzdžiui, visuomenė gal suinteresuota sužinoti, kas nutiktų padarių žmogui tą ar aną, tai jau kodėl dabar mes negalėtume dėl visuomenės geriau paimti grupės žmonių ar vieno žmogaus ir pažiūrėti. Jei mes šit su tokiu principu sutinkam, tai mes sutinkam su visais medicininiais eksperimentais iki pat kraštutiniausių, kas tai gali būti. Tai labai svarbu, kad šitas principas būtų apgintas. Taip pat, kad na, žmogaus teisė į savo kūną, kūno neliečiamybė, visa tai yra konstituciniai principai ir jie yra pažeidinėjami. Tai čia yra visa esmė, o ne kad egzistuoja kažkokios nelabai aiškios vakcinos, kurios gal kažkam padeda ir kažkas gal nori skiepytis. Ta tai puiku pasuteikti informaciją apie tai ir galimybę pasirinkti. Valstybė turi savo ruoštų teisę ir aš nematau tame bėdos.